kaip sakė, šiai dienai tik tokią informaciją ir turim. Nėra ta situacija su juo gera, nes treniruoja jisai, jau ką jau išnekėjom, jinai nesikeičia. Po šios savaitės bus, man atrodo, galbūt netai gal kažkokį tai tą second opinion, kaip mes vadinam, ne, ir žiūrėsim, kas iš tikrųjų pagal mūsų informaciją jam blogėti negali, gerėti, kiek suprantu, daug negerėja. Bet tai yra čiurna, ar ne? Pėda. Pėda, pasmai. Jo. Sanarys. Tai vieno iš pėdos pirštų sanarys. Keista tokia vieta, čia jau medikai gal. Tai ta trauma apibūdinama, ta prasme, pėdos sanario? Nu, aš galvoju, jeigu aš pradėsiu apie mediciną šnekėti iš viso, tai prisidarysiu reikalų. Pėdos ten kažkoks, vienu žodžiu, sanarys. Apie tą dvigubą savaitę kalbant, daugybę rungtynių, vakarą žaidė, šiandien sportuoja, atvakėjo ar ne, paskui kalbėjos rungtynės, kaip tas darbas labai 10 dienas? Va, atsistatymas ir, sakau, vakar gavosi rungtynės mums labai gerai. Kaip ir pagal planą, mes tiek ir planavom žaisti su kiekvienais žaidėjais, galima net aukoti, sakysim, kažkokį tai rezultatą, kartais, jeigu situacija prieitų prie tokio dalyko, bet turi visi žaisti tiek, kiek jie, pavyzdžiui, būtų treniravęsi sekmadienio vakarą čia. Sunkesnė vis tiek treniruoti prieš dvi dienas būna, prieš dieną lengvesnė jinai būna, tai vakar gavosi va, idealiai su manimi. Prie to ir pasveiks, tai žiūrėti vis tiek reikia suprasti tos varžovus ir jų situaciją ir jų talentą. Apie Panathinaikos pirmojo šitas dvigubos savaitės iššūkį, kokia tai šį sezoną jūsų akimis komanda ir ką gali lemti, sakykime, trenerio tas atleidimas? Mes tai galim daug filosofuoti apie trenerio atleidimą, ką jisai gali lemti sukrečia, kartais daugiausiai situacijų išeina į gerą, ypač trumpalaikiai situacijai. Tikėsime, rytoj taip nebus. Komanda su didžiuliu talentu, pagal skaičius pirmauja Eurolygoje labai daug kur, sakysim, puolimo situacijų. Taip kad gynyba vėl raktas į tą kelią ir, kaip sakant, ir suprasti, ką mes atakuojam, kur atakuojam ir kaip. Ir su Olympiakosu labai jau prastai šitoj situacijoje darėm vakar su Pasvaliu, tikrai žaidėm įspūdingai ir sakau, nelabai aš kreipiu dėmesio į varžovą. Labai svarbu, kad žaidėjų reakcija į kažkokius judesius prisitaikymus ir turim tą atlikti žymiai geriau negu atlikom Pirėjų. Sakau, vėlgi, komanda super talentinga polime, kiekvienoj, žinote, ir tų gynėjų aibė, kurie gali pridaryti, ir centrai skirtingi, ketvirti numeriai skirtingi, Papo Petru tik grįžęs po karjeros pasirodymo tikrai su įspūdingais skaičiais. Jeigu neapsiginsim, nelaimėsim, kaip ir visą laiką su žaidimu. Ar ta situacija ženkliai blogesnė, kad nežinote, kas gali pasikeisti žaidimą, kaip pasikeitė treneris? Nu kaip, iš vienos pusės sunku čia jau kažką jau daug tokio įvesti per tas dvi dienas. Juk pasikeitė, kada penktainį, tas pat mūsų varžybą, šeštainį žaidė rungtynės. Nu, sekmanį, pirmanį jie turi pasirašymą. Taip, nu, tai kas gal bus vienas kitas derinukas, galbūt kai kurie žaidėjai gaus daugiau pasitikėjimo iš trenerio. Daug ko čia nepakeisė. Bet vėl, reikia į save žiūrėti. Jie juk irgi, mes žiūrim jų video, jie žiūri mūsų, jie matys, ant ko mus pagavo Olympiakosas, bandys kažką daryti panašiai, aš manau. Mes bandysime tam ruoštis. Tai Pavo vis tik vadinama Kalateso komanda, kokie pagrindiniai akcentai galėtų būti prieš jį ir kas yra tie pagrindiniai jo pagalbininkai jūsų akimis? Nu, tai reikia rizikuoti, kažką reikia atiduoti tokiam žaidėjui, aš galvoju, negali ir tą, ir tą. Bandysim, kad neįeitų baudos aikštelės svarbiausia. Didėtas, aišku, yra įspūdingas korėjus. Tešon Tomas irgi žaidžia puikų sezoną, tikrai negalim jo palikti viens prieš vieną, negalim duoti žaidėjus tikras rankas. Nu, per tas 24 valandas iki rytojaus yra dviejos video sesijos, yra dar šiandien vakarinė treniruotė, rytoj rytinė, turim atsiminti, prieš ką žaidžiam ir kaip toliau. Polime žaisim Žalgirio krepšinį. Esate kartą minėjęs apie kai kurios varžovus, kad jų saizas, kaip jūs sako, turis, yra pridaręs daug problemų. Pavo irgi tokia komanda turinti šitą opciją, ypač kai su Papajani išeina, Papo Petru. Jo, bet galvoju, vis tiek jų saizas yra kitoks. Jų saizas yra antroj, trečioj, ketvirtoj pozicijoje, jeigu nėra Fredeto. Ne, tai jeigu išeina Papajanis, Vujukas, aišku, kad visi jos atakuoja su pikandrolais, bando ištraukti toliau nuo krepšio. Tai mes irgi tą patį darysim, čia nėra kažkoks tai, nėra kažkokio
paslaptis ar kažkas tokio. Nu, bet Saizas tikrai įspūdingas ir yra idėjus. Tai, bet ne dėl Saizo pralašim kuriuose situacijose. Mes dar daug kur labai viršuje apačia komanda, kuri netlieka visko, ką tikiuosi ateityje mes dar bandysim atlikti. Ačiū. Ačiū.